Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Kibbles ir sveiki atvykę į naują tech naujienų epizodą. Šokam į žinias. Ilgai laukti Apple nauji telefonai jau netrukus pasirodys prekyboje. Ir aš jų labai laukiu, nes vaikštau su senuku 11 iPhone'u. Pasponsorinkit mane Apple, duokit man naują telefoną, man reikia filmuoti reelsus Qbildam. Žinau, kad Apple'as nieko nesponsorina, bet aš gal būsiu pirma. Ko galime iš jų tikėtis? Ogi daugybės naujų funkcijų. Galėsite naudotis ChatGPT. Toks pats grandiosinis atnaujinimas kaip ir ekrano užsklandos personalizavimas praeitame Apple pristatyme. Tap to Pay, kad galėtumėt atlikti bekontakčius mokėjimus telefonu. Irgi dar niekur negirdėta ir nenaudota funkcija. Patobulinta Siri, kuri dar geriau supras jūs ir lengviau naviguos jūsų telefone. Šis atnaujinimas gal ir bus vertas dėmesio. Ir daug kitų funkcijų, kurias žada Apple kūrėjai. O dabar šiek tiek apie naujų telefonų specifikacijas. Tikimasi, kad iPhone 16 Pro Max bus didžiausias iki šiol išleistas iPhone telefonas ir turės net 6,9 colio ekraną. Ir ne bet kokį, o OLED. Jau dabar įsivaizduoju Apple pristatymo metu Tim Cooką sakantį "The biggest display in the Apple history. Phenomenal." Šis 16 iPhone Pro Max'as turės atnaujintą A18 Pro lustą, didesnę bateriją, dar geresnę kamerą ir palaikys Wi-Fi 7. Jame taip pat bus integruotas visas Apple Intelligence paketas, įskaitant visas pažangias dirbtinio intelekto funkcijas, kurias paminėjau prieš tai. Tačiau didelė tikimybė, kad naudotojams teks palaukti spalio mėnesio, kol bus pilnai išleista iOS 18.1 operacinės sistemos versija, kad galėtumėt naudotis Apple Intelligence. Šalia standartinių baltos, juodos ir titano telefono spalvos bus galima pasirinkti naują bronzos arba aukso spalvos variantą. Tikėtina, kad pastarasis buvo įkvėptas šiais metais vykusių olimpinių žaidynių. iPhone 16 Pro Max kaina turėtų prasidėti nuo 1000 eurų už 256 GB versiją. Taip pat spėjama, kad kartu su iPhone 16 pasirodys ir Apple Watch Series 10 arba Apple Watch X, kuriame bus atnaujintos sveikatos stebėjimo funkcijos, galbūt pakeistas dizainas arba įdiegtos naujos programos per WatchOS 11. Jei šie spėjimai pasitvirtins, Apple Watch 10 bus galima įsigyti dar šios vasaros pabaigoje arba rudens pradžioje, o 41 mm modelio kaina prasidės nuo 369 eurų. O kalbant apie dar tolimesnę ateitį, gandai sklinda, kad jau pradėtas kurti iPhone 17 Slim. Jis rinkoje turi pasižymėti kaip ploniausias ir lengviausias aukščiausios klasės telefonas pasaulyje. Jis turėtų būti pristatytas kitų metų rugsėjį, o jo kaina prasidės maždaug nuo 749 eurų. Po Intel procesorių skandalo visi staigiai puolė atsinaujinti kompiuterius ir stoti į raudonųjų komandą. Nors AMD platforma šiuo metu yra, net sakyčiau, labai ant bangos, tačiau naujieji AMD Ryzen 9000 procesoriai visgi buvo tikras nusivylimas, nesupraskit manęs neteisingai. Sukurti tokią kaip Zen 5 architektūrą gali užtrukti metus ir tai yra tikras kosmosas. Bet skaičiai kalba patys už save. Procesoriai netapo tokie populiarūs, kaip visi tikėjosi ir pardavimai buvo itin prasti. Tai kodėl taip galėjo atsitikti? Dėl keleto priežasčių. Pirma, vartotojai, kurie naudoja 7000 procesorius, nemato reikalo atnaujinti savo kompiuterio tik dėl 16% geresnio našumo. Antra, išėjus naujiems procesoriams automatiškai atpinga senesni, tad Ryzen 7000 serijos modeliai buvo tiesiog nušluoti nuo žemės paviršių. Trečia, sklando gandai, kad AMD reikia išsispręsti su našumu susijusias problemas. Po artėjančio BIOS atnaujinimo šiluminė projektinė galia TDP gali padidėti nuo 65 W iki 105 W. Tai turėtų padidinti procesoriaus našumą. Bet žemas energijos suvartojimo lygis buvo vienas iš pagrindinių Ryzen 9000 serijos pardaviminių taškų. Tad tai kaip ir prieštarauja pradiniai idėjai. Nes jei norėsit pilnai išnaudoti naują procesorių, turėsit bet kokiu atveju naudoti net 105 W TDP. 4. Visi nori pagrindinio AMD arkliuko, aka Secret Weapon, Intel 3D V-Cache technologijos, kurios nepatikėsit, bet naujoje 9000 serijoje nėra. Tad visi laukia, kol bus išleisti atnaujinti 9000 procesoriai su šia technologija dar šių metų gale. Tai čia automatiškai kyla klausimas AMD kūrėjams. Ar nebūtų buvę lengviau iškart liaudžiai duoti to, ko jie nori? I still love you. Tačiau grįžkim prie 9000 serijos ir pakalbėkim, kas visgi buvo išleista. Iš viso išėjo 4 naujos Zen 5 architektūros modeliai.
6 branduolių 9600X, 8 branduolių 9700X, 12 branduolių 9900X ir 16 branduolių 9950X. Dar sudėtingesnių pavadinimų kompiuterio dalims negalit sugalvoti. Aš pastoviai skundžiuosi ir jie nieko netaiso. Nors jie yra prieinamesni už kai kuriuos Intel procesorius, visgi kai kuriems vartotojams, kuriems reikalingas tikrai galingas procesorius, jie vis dar gali būti per silpni. Toks jausmas, kad AMD šiek tiek perėmė Intel modelį, o gal net Apple, ir išleista nauja procesorių serija dabar jau nebėra tokia wow palyginti su ankstesne. O gal jie ruošia mums Zen 6 architektūrą, kuri savo našumu nustebins net visko mačiusius? Tad kaip bus toliau su procesorių rinka, stebėsim ir būtinai jūs informuosim. O dabar šokam prie išmanių laikrodžių. Kadangi rinkoje atsiranda vis daugiau skirtingų laikrodžių modelių, naujasis Garmin Fenix 8 tikrai kelia didelį susidomėjimą. Ar tai bus naujasis Apple Watch Ultra 2 konkurentas? Internete jau sklando pirmos galimo dizaino nuotraukos. Iš jų galima spėti, kad Fenix 8 turės patobulintą AMOLED ekraną, kuris palyginti su ankstesniais MIP ekranais pasižymi daug ryškesniu vaizdu ir neįtikėtinų spalvų sodrumu. Toks ekranas buvo pristatytas praeitame Garmin Forerunner 165 modelyje. Laikrodis taip pat bus daug talpesnis, tad galės atlaikyti daugiau žemėlapių, atsparus vandeniui, taip pat turės ilgiau veikiančią bateriją. Tikimasi, kad Fenix 8 bus galima įsigyti 43 mm, 47 mm ir 51 mm dydžio, o tamsiai pilką nerūdijančio plieno modelį arba 2 titano variantus. Spėjama, kad kartu su Fenix 8 Garmin pristatys patobulintus aukščiausios klasės Enduro 3 laikrodžius ir biudžetinę alternatyvą Fenix E, kuriame turėtų išlikti senesnis MIP Memory in Pixel ekranas. Ši nauja Fenix laikrodžių linija bus oficialiai pristatyta rugsėjo 6 dieną prasidėsiančioje IFA parodoje ir turėtų pakeisti prieš tai išleistą Epix seriją. Jų kaina prasidės nuo 699 € už mažiausios skersmens modelį. God damn, crazy! Apple Watch'as kiek 3 Grįžtant dar šiek tiek prie telefonų, išleisti nauji Google Pixel 9 serijos telefonai. Pixel 9, Pixel 9 Pro XL ir Pixel 9 Pro Fold. Jose integruotas atnaujintas Exynos 5400 modemas, kuris turėtų nebesiurbti jūsų baterijos ir nebegadinti jūsų skambučių kokybės. Pasirodo, Google išgirdo skundus apie praeitus modelius ir pasistengė juos išspręsti. Teigiama, kad dėl šio atnaujinimo duomenų atsisiuntimas bus net 30% greitesnis, o patys telefonai bus efektyvesni bei turės geresnį ir sklandesnį ryšį. Tačiau nepaisant šių pagerinimų, vartotojai jau spėjo pastebėti keletą telefonų trūkumų. Pavyzdžiui, pirma, juose nėra QI2 belaidžio įkrovimo funkcijos ir MagSafe stiliaus magnetinio žiedo ant telefonų nugarėlių. Bet įdomiausia tai, kad Google pardavinėja magnetinės piniginės būtent Pixel 9 telefonams. Tad kaip jos turėtų prisitvirtinti, jei telefone nėra magnetinio žiedo? 2. Perkant telefonus per Verizon, didesnė tikimybė, kad jūsų telefonas bus nulaužtas. Kaip taip gali būti? Ogi dėl iš anksto įdiegto Showcase failo gali kilti telefono saugumo problemų. Nors Google planuoja šią problemą išspręsti, jei atvirai niekas nenori tik įsigijęs telefoną bijoti dėl jo saugumo. 3. Kilo milžiniškas skandalas po to, kai dauguma nuomonės formuotojų X platformoje pradėjo dalintis nuotraukomis apie atsiųstą Google kolaboracijos formą. Kaip visi žinom, žmonės, kurie turi daug sekėjų, naujausius telefonus gauna iš anksto ir nemokamai. Tai šį kartą, kad galėtum gauti Pixel 9 telefonus ir juos apžvelgti, privaloma, kad tik jie būtų naudojami vietoj kitų įmonių telefonų. Kitaip jų negausi. Paskui šis nesusipratimas buvo paaiškintas tuo, kad ši sąlyga buvo taikoma tik content creatoriams, o ne technologijų apžvalgininkams. 4. Na ir žmonės skundėsi bele kaip išsikišusią galinę kamerą, kurią Google dizaino guru Claudas Zellwegeris bandė apginti teigdamas, kad tai buvo sąmoningas pažangios technologijos integracijos pasirinkimas. Tai negi kritikuosi savo darbą, of course. 5. Ir dar porą akmenukų į Pixel daržą. Perdėtas dėmesys naujoms dirbtinio intelekto funkcijoms kaip AdMe ir Best Take užgožia pagrindinę Pixel 9 stiprybę – paprastą aukštos kokybės kameros veikimą. Trumpai tariant, dirbtinis intelektas atima pagrindinę priežastį, kodėl iki šiol žmonės pirko Pixel telefonus. Tad kilo nemažas susirūpinimas, kad Google netikslus marketingas gali iškreipti tikrąją telefono vertę. Prie Google Pixel 9 taip pat bus išleistos ir Google Pixel Buds Pro 2 ausinės. Vajos tai tikrai buvo gerokai patobulintos, lyginant su praeita versija. Jos yra 27% mažesnės ir lengvesnės, patobulintas aktyvus triukšmo slopinimas, naujas IP54 reitingas ir prailgintas baterijos veikimo laikas. Jose integruotas naujas Tensor A1 procesorius, kuris realizuoja prieš tai išvardytus patobulinimus ir užtikrina daug geresnę garso kokybę. Jas bus galima įsigyti 4 spalvų.
porceliano, lazdyno riešuto, žieminės žalumos, žiauriai keistas pavadinimas, by the way, wintergreen, ir bijūnų iš anksto užsisakius iki oficialaus rugsėjo 26 dienos išleidimo. Grįžtam su Xbox Controller of the Week segmentu. Tik šį kartą jis tikrai patiks visiems Marvel fanams. Prie jų žinoma prisideda ir Tautvilas. Įmonė GameSir pristatė riboto leidimo G7HE geležinio žmogaus valdiklį, oficialiai licencijuotą Marvel. Šis su laidu veikiantis valdiklis bus Su laidu? What? Šis su laidu veikiantis valdiklis bus papuoštas ikoninėmis Iron Man raudonos ir aukso spalvomis. Jame išlaikytos originalaus G7HE dizaino aukščiausios klasės funkcijos, įskaitant Hall Effect, nykščiais valdomus mygtukus, užtikrinančius tikslumą ir priekinius e-sport mikrojungiklius, kurie jau yra laiko patikrinti ir ilgamžiai. Šio naujo GameSir valdiklio rankenos taip pat padengtos specialia guma, kad jį būtų patogiau laikyti ir juo naudotis. Jis taip pat turės keičiamą magnetinį priekinį skydelį, 3 metrų ilgio prijungiamą USB-C laidą, kad galėtumėt žaisti neatsėdėdami ant sofos, 3,5 mm ausinių lizdą, kad netrukdytumėt namiškiams ir keičiamus galinius mygtukus. Įsigydami šį custom kontrolerį už 59,99 € dovanų dar gausite 1 mėnesio Xbox Game Pass Ultimate kortelę. Jis žinoma bus suderinamas su Xbox Series X ir S, Xbox One X ir S, Windows 10 ir 11 ir Steam platforma. Tai tiek tų žinių šios dienos tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad mane žiūrėjot ir labai ačiū mūsų dalyviams, kurie dalyvavo turnyre ir Akagami už 1 vietos laimėjimą. Sveikinam tave. Ir taip pat Paukštelis pačiulbėjo, kad sekantis turnyras jau visai netrukus ir tai bus vienas mano mėgstamiausių žaidimas. Tai if you know, you know. O šiaip kviečiu pasiekti mus visose socialinėse platformose. Taip pat, jei norit sužinoti, kokių dainų klausiausi šiuo metu, galit apačioje rasti Spotify'os playlistą ir prisijungti prie jo ir susitiksim kitą savaitę. Ciao. Google, you f***ed it up again. Gerai. Kur aš baigiau? Ai. That's what she said. Haha, bdumts.